kokia tu esi iš tiesų, nes žmonės, kurie juokina kitus, jie dažnai būna viduje labai labai liūdni. Aš tavęs liūdnos niekad nemačiau. Aš esu durna. Ne, ta prasme, ne. Jeigu aš būčiau kitas žmogus, o ne aš, ir pažinočiau save taip, kaip aš dabar save pažįstu, aš jokių būdų su savimi nedraugaučiau. Aš esu bjaurybė. Romoje pavogė pinigus man, aš netekau faktiškai finansų visų, aš tuo metu neturėjau darbo, mirė mano tėtis ir aš buvau tokia kaip ašara Dievo aky, o šalia jų vyras, kažkurios iš jų, kuris net nežiūri mane, jis visą spektaklį jiesva, taip. Tipo, kur jūs mane apie? Ir nueiti parduotuvę ir paprašyti, kad su visokiu tokiu aktoriniu prisitaikymu apie tai, kad už 2 savaičių, nors iš tikrųjų bus atlyginimas ir aš tikrai atnešiu ir galiu užrašyti ten priemi valgyti, o jie tau mano, kaip yra gerai, kad tu turi ką vaikam duoti valgyti. Visi man sako, kad aš stipri ir kai tu esi stipri, prie tavęs kažkodėl visi tie alfonsai ateina ir sako, ne, yra buvę man taip, kad atsirado mano gyvenime toks taip iš oro ir pats nusprendė, susigalvojo ir kaip tas vantos lapas ir jam patikai galbūt. Tai aš irgi galvau, kad galbūt patikau, kol jis sąžiningai pasakė. Stovi cigaretė tarp tų tarpų dantų įkišta, čia 3 meškerės ir taip, aš nugalėsiu tavo širdutę ir ten 28 klaidas vaikam nusinčiu ir sakau, klausyk, jamam šitą variantą. Žinai, mano draugė sakė, su vyru, kuris netinka, yra taip maždaug, kaip su lagaminu be rankenėlės. Taip. Palik gaila, nešk neįmanoma. Tai va. Kai po daug žmonių, aš visada labai ilgai stoviu po dušu. Po žmonių. Po žmonių. Aš pagalvoju, kai ateini pas tokį žmogų, kuris atskiria šilką nuo sintetikos, tu negali leisti savo atrodyti kvailai. Ačiū labai ir jūs, ponia, labai puikiai. Ką darysi su savo pensijų fondo pinigais? Įvertink vokišką patirtį. Pasitark su Allianz. Jos privalumas yra humoras, bet iš tiesų niekas jos gerai nepažįsta. Bet kai žmonės pamato tikrą veidą ir tikrą sielą, gerokai nustemba. Ir sako, netgi supyksta. Mano pašnekovė šį kartą yra mano bičiulė, buvusi kaimynė Violeta Mičiulienė, aktorė, režisierė, populiari tinklaraštininkė, žmogus, kuris mus visada juokina. Sveika, mieloji. Labadiena, dabar jau keli nosį. Dabar pasikelk. Reiškia, aš kaip seniau būdavau 3 asmenyse, o dabar jau kaip 5. Nu, jeigu pats nesusigalvoji savo titulus, tai yra žmonių, kurie šalia tave pakelia pjedestalus. O kas, žinai kaip sako, o kas pakels uodegą? Arba pats, arba šalia. Jeigu ne šuo. Tai žinok, man iš tiesų yra labai graudu ir liūdna, kad tu išsikraustei. Nu, vis susitikdavom, vis pasišnekėdavom bent kartą per pusmetį. Aš dabar galiu pasakyti tik tiek, džiugesys šitoje situacijoje dar yra tas, kad neįsikraučiau iš proto. Tada būtų blogiau. Kada įsikraustai iš vietos, tu atrandi kitą vietą ir viskas yra gerai. Bet Vilnius, aš galvoju, kad yra, pavyzdžiui, tau pačiai. Tai yra Vilnius, be kurio tu negali gyventi, nes tai yra tavo pulsas. O aš Vilnių galiu tik tai dirbti ir tai trumpai aš jau įvažiuodama į Vilnių svajoju apie tą akimirką, kaip aš iš jo išvažiuosiu, kaip mažės mašinų, žmonių ir tai jau tuf, atsidaro antras kvėpavimas ir aš matau tuos laukus, išskrendančias gerves, einančius vyrus, stovinčias karves, vyrai eina kažkurie. O moteris gal namuose, nes kiek aš matau, važiuojant šalikeliai, dažniausiai eina vyrai ir važiuoja vyrai. Čia provincijos šalikeliam, ar ne? Taip. Ar miestų? Miestuose tu nespėjai pamatyti, kas. Judesys toks greitas, kaip eina, kaip metro, kad tu nesupranti lyties ir iš vis nereikia gilintis, kas eina. Jie praeina pro šalį. Bet tu man pasakyk, tu vis tiek Subačiui gyveni ir gyvensi, aš kaip suprantu, ir iš to Subačiaus siuvi po visą Lietuvą, ar ne? Ne? Aš jau, kadangi jau pamatėjai, koks mano yra judesys, aš galvoju, kad aš pribrendau save atrasti kitur. Ten, kiek galėjau savęs, aš jau
įdėjau, aš įsisėmiau toje vietoje, man ten yra gerai, bet aš visada viską darydavau, kas man šauna į galvą. Labai džiaugiuosi, kad aš jau priaugus prie tos vietos nebuvau, aš paprasčiausiai ten gyvenau. O dabar aš galvoju, kad aš noriu kažką naujo patirti, nes jeigu dabar nepatirsiu, neužilgo, aš nebenorėsiu patyrinėti. O kurią pusę tu čia patirt nori? Aš noriu naujų įspūdžių, naujų vietų, aš nebenoriu ten ir aš ten jau viską padariau. Ką galėjau, aš visas bambagyslės nukirpau, kas mane rišo, ten nėra nieko, be ko aš negalėčiau gyventi ir kas be manęs negalėtų gyventi. Ir viskas, ir aš galvoju, o kodėl nepabandžius pasaulio? O pasaulio tai čia už Lietuvos ribų pasaulis? Ar Lietuvos ribose? Ne, už Lietuvos ribų tai yra kas susiję su draugais, su darbais. Nei vienos kelionės į užsienį mano nebuvo, kad aš būčiau važiavusi. Šiaip pailsėt, šauna į galvą. Pati niekad gyvenime. Nors per metus aš turiu apytikriai 8-9 užsienio kelionės. Ir aš pati stebiuosi, kaip yra. Bet tai yra susijęs su mano darbais. Va dabar neužilgo važiuosiu į Airiją su savo spektakliu. Važiuosiu į Norvegiją, Čiurlionio jubiliejus ten ir programą. Ir turiu visokiausių tokių įdomių projektų, kurie iš tikrųjų mane domina. Aš dabar atsisukau visko, kas manęs nedomina ir nedžiugina. Bet čia labai geras požiūris, nes žmogus su amžiumi jisai vis dėlto save vis labiau ir labiau pažįsta. Bet taip, kaip, pavyzdžiui, tave pažįsta kiti, aš suprantu, kad niekas nepažįsta. Kokia tu esi iš tiesų, nes žmonės, kurie juokina kitus, jie dažnai būna viduje labai labai liūdni. Aš tavęs liūdnos niekad nemačiau. Aš esu durna. Ne, ta prasme, ne. Aš esu, jeigu taip sąžiningai, aš esu jau ne vieną kartą sakęs. Jeigu aš būčiau kitas žmogus, o ne aš, ir pažinočiau save taip, kaip aš dabar save pažįstu, aš jokių būdų su savimi nedraugaučiau. Aš esu bjaurybė. Aš pati nežinau, ko aš noriu. Aš puikiai žinau, ko aš nenoriu, bet aš nežinau, ko aš noriu. Esu aikštinga, esu nepakantė, aš labai stengiuosi būti, išmokausi dar būti gera, bet aš labai greit užsiplėskiu, greit ir atleidžiu, bet tuo metu čia ir dabar mano vaikai juokiasi iš manęs, todėl kad man reikia, jeigu aš ko nors noriu, man turi, bet dabar. Bet jeigu po 3 minučių, vaikai nuo vaikystės tą žino, aš pasakau, ačiū, nebereikia. Aš išnešiu šiukšlės ir visą, ne, turi, kas taip daro, tolerancijos tokias, aš mokausi, bet aš esu bjauri. Bet tokia verdanti visą laiką, bet liūdėsi yra tai vien nors kiek, aš sakau, kiek aš tave sutikdavau, kol kartu gyvenom, kartu gražiai, kartu patyrėm. Tu visą laiką su tais bairiais, su tais anekdotais, su ta puikia nuotaika. Tai va ir klausiu, bandau, kuo ten žmonės taip nusivilia, kad žmonės tai nustemba. Tai va ir yra ir nusivilimo, nes aš esu gavusi po mano monospektaklio, kurį ir tu matėjai, gavusi laišką vieno žmogaus, kad jisai žiauriai. Tai ir skamba žiauriai, nusivylė, atėjęs į spektaklį, gerai praleisti laiką, pasijuokti, o jis verkė. O ten reikėjo jaudintis. Kodėl aš neįspėju žmonių? Nes žmonės ateina su tokiais lūkesčiais pasijuokti, nes mums kažkaip tai dabar į teatrą einam atsipalaiduoti pasijuokti. Bet anksčiau lietuviam buvo labai svarbu paliūdėti, užjausti, pamatyti svetimą skausmą, tada tu pasimatuoji, tu matai, kad tau dar ne tai blogai, o dabar sakai juoktis eina. Juoktis, jūs pažiūrėkit, jeigu tik tai komedija pilna salė. Jie ateina, jiems patinka negalvoti, nes ta kasdienybė yra tokia slegianti ir sunki, kad kada tu sėdi, kada kalba apie tuos galus ir dar kitokie, kiti žmonės dar yra kvailesni netu. Aš niekaip nesuprasdavau, kodėl žmonės žiūri siaubo filmus. Po to tik man atėjo atsakymas. Tai čia yra psichologija. Jie žiūri siaubo filmus todėl, kad suprastų, kad jiem ne taip blogai kaip ten, nuraminti, taip jiem ne taip blogai kaip tiem, kur ateina su kirviu vidury naktį. Tai lygiai taip pat, kada tu juokiesi, žmonės nori atsipalaiduoti. O humoras yra vis dėlto atpalaidavimo viena iš tų formų, bet aš nieko specialiai nedariu. Nėra taip, kad aš išeinu gatvę ir sakau, alio, ateikit, pasakysiu anekdotą. Negyvenamą saloj, vieną kartą amerikonas. Ne, bet žmonės
iš manęs tikisi, todėl kad gyvenimas padiktavo man šitas visas žaidimo taisyklės. O aš pati, aš gal dėl to, kad aš ir esu šiaip struktūriškai juokinga, gal, nes tikrai man buvo toks nusivylimas man davė, aš mokiausi Vilniaus kultūros mokykloje, tai buvo senai laikai ir mano dėstytoja, amžinatilsį nuostabi režisierė Marija Misiūnaitė davė vaidmenį piktos, rimtos tetulės, kuri, faktiškai despotė, jinai aprengė savo suknelę, mane padarė tokią griežtą rolį ir kas atsitiko, mes pradėjom vaidinti tą spektaklį ir visi juokėsi. Ir kuo aš pikčiau vaidinu, to labiau juokėsi ir po to jinai man sako, ką darėjai, tu pakeitei visą koncepciją, čia ne taip turėjo būti siaubas, o jie visi juokėsi ir aš ten vos neašarodama, kad aš nieko nedariau, aš vaidinau, o jūs suprantat, koks yra dalykas keistas. Kas čia dabar man jūs sakai, tu čia visiems sakai? Aš taip kažkaip, man atrodo, kad manęs daug žmonių, man jeigu tik atsiranda žiūrovas, jūs kad jau dauginasi. Tai vat, ir keistas dalykas, kai tu pagauni, kad tai, ką tu darai, vat nejučia, ir kitą žmogų prajuokina tave, persijungia iškart personažas. Ir tu jau ir tu jauti, kad ir kalbi, truputį, ir galvoju, kodėl, vat tie personažai manyje gyvena, netgi kartais, jeigu aš paklaustų manęs, kas aš esu iš tikrųjų, manyje yra tiek užsisloksnevę tų kaukių personažų, kad sąžiningai aš iš tikrųjų nebežinau, kur aš esu. Bet aš tave paguosiu, tu ne vieniša, žinau, kiek aš dariau interviu su aktoriais, dažniausiai taip yra, jie visi sloksniuoja savo vaidmenis ir tam tikrai šokinėja. Tam tikrai situacijoje kažką pritaiko, netgi replikas pritaiko. Taip, vaidmenų. Bet iš tikrųjų tai aš net nevaidinu savęs aktorė. Aš netgi, man artimesnis žodis artistė, nes mano diplome nėra aktorė. O kas tavo diplome? Režisierė tu? Taip, režisierė. Ir aš esu režisierė iš tikrųjų ne iš tų, kur aktorinių, bet viskas eina per aktoriaus amplitudę vis dėlto, per tą matymą, bet aš esu režisierė, aš ir stačius, ir aš tą jaučiu, aš nesu gera režisierė, bet režisierė, nes aš matau visą komplektą. Režisūra yra, kur apriepia visus turi matyti. Man tas patinka daryti. Ir visai nesenai manęs paprašė, pastačiau spektaklį, aišku, Rokiškio liaudies teatre ir man labai patiko. Ir dabar mes važiuojam, man atrodo, sausio mėnesį kviečia į Hamburgą. Ir važiuojam pas lietuvius ir aš važiuoju, mane ima kaip režisierė. Tai aš viską noriu išbandyti, aš norėčiau iš scenografę. Aš norėčiau prie aktorės, režisierės ir artistės sugrįžti. Aš, pavyzdžiui, kai pamačiau tavo šitą spektaklį, pabaisų nebus, man tu esi aktorė. Dėl to, kad aš nežinau, gal aš klystu, bet man jie yra toksai atskirimas. Artistas tai yra tas cirko artistas, tas, kuris gal juokina, kuris toksai daugiau klounas kažkoks, o aktorius tai yra drama, tai yra emocijos, tai yra pjesė normaliai. Tavo pjesė buvo normali. Tu pasidarei pjesę iš savo gyvenimo. Taip. O kodėl? Kodėl taip atsitiko? Net neįsivaizduoju, o atsitiko tai kalta Romų tautybės atstovė, kuri pavogė man pinigus Romoje. Kaip juokinga, Romų atstovė. Negali būti. Romoje pavogė pinigus man. Aš netekau faktiškai finansų visų, aš tuo metu neturėjau darbo, mirė mano tėtis ir aš buvau tokia kaip ašara Dievo aky ir aš sugrįžau iš tos Romos, visai nekiekdama Romės, nes galvodama apie tai, kad tai yra ženklas ir aš atsisėdus per vieną dieną, sausio pradžioje, parašiau tokį scenarijų ir savo draugę Astai iš Pasvalio sakau, tu negalėt man padėti, nežinodama iš visi, kad tai įsirutulios. Aš galvoju, taip, ir jinai laužė senai mane, kad aš galėčiau vaidinti. Aš netikėjau, kad taip, netikėjau, gal priešai suks, bet galvoju, kodėl ne? Nes vis tiek nieko nebėra, viskas pavogta. Ir pasistatėm mes tą spektakliuką ir premjera buvo Pasvaly. Pasvaly
pirmą dieną, antrą dieną, 2 išpirkti tie spektakliai, bet kadangi ten ir mano draugė labai myli, ir ten teatrą myli, tai taip, aš gavau 3, 4, 5 spektakliai ir viskas ten, užsibaigs. Bet tada aš pabandžiau, labai džiaugiuosi savo vadybininkų Matu, kurie sakau, o gal kažkaip. Ir jisai kėlė mane be donkrato, šiaip jis stūmė į traukinį, iš kurio išlipti nebegaliu. Ir dabar jeigu dabar nemeluosiu, jau vasarį bus, jau 3 metai, kaip aš važinėjau, dabar kažkas 160 spektaklis. Fantastika. Ir tu žinai, Vilniaus spektaklėje, kuriame aš buvau, aš žiūrėjau tave kaip ir draugė, kaip ir kaimynė, kaip ir aktorė. Ir kai prapliupo tas baisusis lietus, kad nors vienas žmogus sukrutėtų. Visi susispaudė po tais tokių. Taip, aš pasakiau, tie prie matos, tie taip ir toliau. Taip. Gražiausia tai buvo, kai Vilniui ta vieta, kur pati žiūrėjai tą spektaklį, jinai yra nedėkinga, todėl, kad tu matai, kaip žmonės gali valgyti, gerti. Ir aš atsimenu, vasara buvo ir ten visi kažkaip buvo išbadėję, prisipirko šampanų ir aš taip žiūriu, pirmoje eilėje sėdi 4 moteriškės, pasistačio šampano, taures, baigėsi spektaklis, aš nusilenkiu ir aš matau, šampanas net neatidarytas. O kai tu buvai spektaklį, tai man buvo toks gražus atradimas. Tu matai žmonės, aš mačiau moteris, kurios yra mano gerbėjos ir kurios spektaklį pabaigoje visos, kokį 40-50 matau, taip žiūrinčiai į mane, taip. Jos žiūri į mane ir jeigu pasakyčiau, einam daryti revoliucijus, jos visos eitų. Bet įdomiausia, sėdi, matau staliuką, visą spektaklį, sėdi 2, taip, o šalia jų vyras, kažkurios iš jų, kuris net nežiūri mane, jis visą spektaklį jie savo taip. Tipo, kur jūs mane? Truputį pasižiūri į mane, tipo, nieko. Ir vėl, tipo, kada jis, aš galvoju namo. Bet pačioj pabaigoje iš jūsų nieks taip neploja, kaip jisai, kad baigėsi spektaklis. Ir tai yra, ir man tos visos patirtis ir šitie visi dalykai. Man yra buvę tokių atsitikimų, kur spektakliai gaudavosi spektaklyje, kai man operatorius, kadangi aš su mikrofonu dirbu, tai tą didžiulę plytą prikabina man ten prie diržo apačioj, kad tvirtai laikytųsi. O kas jam po ilgos pauzės šovė, man užkabino tą plytą ant petkelnių. Praeina 5 minutės ir aš jaučiu, kad man slenka, jeigu keliese vaidini, tai tu sakai, viskas, aš viena vaidinu. Ir aš, kaip, įsivaizduoju, truputį pasitempiu, vaidindama liktai ant. Ir aš suprantu, kad neužilgo jie pamatys tą vaizdą, kad nukrenta petkelės ta visa baterija. Ir aš sakau, ir aš tada sustoju, aš nieko nemeluoju, sakau, aš labai atsiprašau, žinokit, dabar aš pasakysiu, operatoriui, jis man užkabino prie petį. Ir jeigu jūs nenorit pamatyti vaizdą, kuris bus ne kažkoks, aš kažkiek laiko, vis tiek jas turėsiu, nekreipkite dėmesį, kad aš... Ir jie priema tas taisyklės. Jeigu tu vaidintum ir sakytų, kas tau yra, lygiai taip pat vaidinau ir kaip ten mums išėjo, kad aš užsidėjau mikrofoną, ne ant tos pusės, ir kai mikrofonas turi būti va čia, jis man vis sako, piu, ir aš gal vėl vaidinu, ir visą aspektą, kas jam yra. Ir tai paskui ant pat galo ir pasakiau, sakau, žinokit, atsiprašau jūsų visų, bet aš tik dabar supratau, ne taip aš jį užsidėjau. Ir telefonai. Telefonai man duoda labai daug. Panevėžio muzikiniam teatre buvo vienas, kuris taip ir sustabdžiau spektaklį, sakau, palaukim, pažiūrėkim, tu paspaus ten, tu moteriškė, tu išimk bateriją, neduoda jis niekam, sakau, ar tikrai išjungiai, jis sako, tikrai. Sakau, bet nebus taip, kad po 10 minučių, tau atrodo, kad tu gudrutis, tu galvoji, kad jie visai kvaili, o po 5 minučių nepradės vėl skambėti. Jis sako, ne, po 5 minučių perlė, jisai vėl mėl. Ir pabaigoj aš nusilenkiau, padėkoju, sakau, ypač dėkoju savo kolegai, aktoriai, kuris papuošė mano spektaklį, visi ploja ir jis laimingas. Aišku, ten tie visi stabdžiai, bet niekada negalvojau, niekada prieš darydama šitą projektą,
kad mes visi tokie panašus. Ir kad netgi tie, kurie nei lytis nekeičia mūsų, nei patirtis, nei amžius, visi mes turim sąlyčio taškų ir skaudulių. Kas turi išėjusius tėvus, kas turi nemeilę, kompleksus. Ta vieta, kur tu apie mamą pasakoji, kur sėdit ant tvoros ir tas vaikas tyčiojas iš tavo mamos dantenų. Aš žinok, aš toje vietoje apsiverkiau. Nei mano mama dantenų tokių turiu. Tiek suvirpina ir su drama, o komedija matai ir verkiau. Taip, ne, tai aš taip galvoju, kad tai ten įdomiausia, kad šitam spektaklį mano patirti, žinot kokia yra, kad ten vyksta labai, iš pat pradžių buvo labai keista. Ten vyksta taip, aš ką nors pasakoju, yra tokių kaip tu, verkia, o šalia kažkam labai juokinga kikena. Ir tie, kurie verkia, nori mušti tuos, kur man pasakoja draugė, sako, tu įsivaizduoji, man ašaros bėga, o čia kikena. Ir sako, aš po kokio trečio pakikėm, sako, jum juokinga? O jis sako, juokinga. Tai sakau, bet ar tu supranti, kad iš tikrųjų ją juokinga, nes jos neliečia? Neišgyvenus, pavyzdžiui, netekties. Taip. Bet kada ateina tau 20 metų mergaitė ir sako, čia spektaklis apie mane. Ir kas įdomiausia, kad tas laikotarpis, ašgi Amerikoje visą mėnesį važinėjau gastrolių, mes važinėjom per 9 valstijas ar kiek. Ir kaip įdomu, ir kai 20 metų vaikinuko, amerikono, kuris gimęs, užaugęs toks tikras amerikonas, patriotas, ir sakau, Mykolai, ar tu kažkiek supratai, 70% buvo vietų nelabai, bet esmė buvo pagauta. Tai jau jeigu taip, tai yra gerai. Tik man įdomiausia, kai mano sūnus, reiškia, Matas sako, klausyk, aš niekaip nesupratau. Yra tokių vietų, kurios man yra kažkokios nesuvokiamos. Tu pasakai Vilkaviškio džinsai ir visi juokėsi. Kodėl jie juokėsi? Jeigu tu pasakytum Šakių džinsai nesijuoktis, o kodėl? Todėl, kad prasilenkia laikė reikalai. Bet aš labai džiaugiuosi, kad aš sugalvojau šitą projektą, kuriame kalbėdame apie save, atviraudama, iš tikrųjų nusirengdama, aš leidžiu suprast, kad negalim bijoti savo griaučių, kurios paslėptus. Mes esam visi tokie pat. Mes esam visi su savo baimėm, su savo kompleksam ir nereikia bijoti, reikia išmokti. Dabar duok man paklausti biškį. Gerai. Klausyk, tu užauginai 2 bernus. Viena visiškai. Kas buvo tavo ta atrama, stiprybė? Nes taip apie vyrus tuos praeinančius tu taip pašneki kartais įdomiai. Taip, apie vyrus visada arba įdomiai, arba nieko. O kas stiprybė? Supranti, kai žmogus visiškai viena pati. Visiškai, aš pati. Todėl, kad tuo metu aš neturėjau nei brolių, nei seserų. Man buvo 19 metų, kai per stojamuosius į konservatoriją. Aš tik įstojau, laukiu mandatinės komisijos ir man paskambino, kad miršta mama. Ir aš atvažiavau ir palaidojau mamą ir galvojau, grįžt ar negrįžt mokytis, taip kažkaip keistai. Ir rugpjūčio 19 jau mamai įstojo 42 metų, kaip jos nėra, tai įsivaizduoju. Kiek aš net manęs klausė, kodėl per spektaklį tik mažai mamos, nes jos buvo mažai, nes tada, kai man jos nereikėjo, jinai buvo, o po to ir tėtis sukūrė savo gyvenimą, tuo metu jis rūpinosi, 50 metų žmogus tapo našliu, net nebuvo 50 ir jis darėsi savo gyvenimą, o aš ištekėjau, išsiskyriau, ir likau su 2 vaikais ir dabar aš galvoju, jeigu galėčiau, aš taip sugrįžti į tą laikotarpį ir sakytų, aš nesakyčiau, būkit žmonės, nušaukit mane vietoj, aš to nebepakelčiau. O tuo metu, ar tai buvo sunku? Taip, tai buvo sunku. Bet aš net negalvoju tuo metu. Reikėjo išgyventi, reikėjo vaikus maitinti, nebuvo pinigų, baisiausia būdavo tai susikaupti, aš pilna ambicijų ir išdidumo ir nueiti parduotuvę ir paprašyti, kad su visokiu tokiu aktoriniu prisitaikymu apie tai, kad už 2 savaičių, nors iš tikrųjų ne už 2, bus atlyginimas ir aš tikrai atnešiu ir galiu užrašyti ten priėmė valgyti, o jie tau mano, kaip yra gerai, kad tu turi ką vaikam duoti valgyti. Tuo metu visi sunkiai gyveno ir aš sakau... Koks čia laikotarpis, jeigu taip istorinė prasme? Tai buvo
čia pati 90, Tai čia tie 5, sunkiai 6, laikai, 5. kai tos vagnorkos, pinigų kaita, kai darbų nėra, kai tamsu, kai šalta. Taip. Tai va šitie visi laikotarpiai, kai tu eini, kažkas paprašo, reiškia, padėti nukast bulves, tau duoda bulvių ir tu džiaugiesi, kai tu neturi ką duoti, nes jau baigėsi per visas parduotuvėlės paimti pinigai, o dar reikia atlyginimo nėra. Ir bet visi tie dalykai, ir kai džiaugiesi, kad yra kaimynai, kurie padeda, vieni kitiem padėdom iš tikrųjų. Ir neatsirado nei jokio vyro, kuris sakytų, va, remkis į mano petį ir aš tau būsiu gyvenimo vedlys. Aš norėčiau pasakyti, ką jie sakydavo, man Petra, man nebuvo kalbos, bet reikalas toks, kad aš net negalvojau, kad atsiras koks nors žmogus, kuris galėtų duoti. Nes mano gyvenime, gal dėl to, kad aš nežinau, ar aš stipri, bet visi man sako, kad aš stipri. Ir kai tu esi stipri, prie tavęs kažkodėl visi tie alfonsai ateina ir sako, yra buvę man taip, kad atsirado mano gyvenime toks taip iš oro. Ir pats nusprendė, susigalvojo ir patus vantos lapas ir jam patikai galbūt. Tai aš irgi galvau, kad galbūt patikau. Kol jis sąžiningai pasakė, būk gerai, tikėk už manęs. Aš kaip pavargau nuo to gyvenimo, sako, man niekas nesiseka, nei dar aš vežiosiu tavo vaikus, aš viską padarysiu, ką tu liepsi ir taip toliau. Sako, aš nemoku susitvarkyti su gyvenimu. Tuo labiau, kad jis buvo 5-6 metais vyresnis už mano vyresnėlį vaiką. Apie ką mes kalbam. Ir mano gyvenime pasirodo šitie, va tokie, kur atsiunčia nuotrauką, aš vaikam persiunčiu, kažkada buvo, stovi kokį 35 kg, tokia šturmuotė, susveržęs ten lemuop, kuris gal buvo pas mane, kai aš buvau 10 metų, va toks, stovi, cigaretė tarp tų tarpų dantų įkišta, čia 3 meškerės ir taip, aš nugalėsiu tavo širdutę ir ten 28 klaidas vaikam nusiunčiu ir sakau, klausyk, jamam šitą variantą. Vaikas sako, jamam, 3 meškerės jis gaudo, mes abudu gaudom, bus žuvies, bus valgyti jamam. Tai va tokie mano gyvenime ateina tyliai ant pirštų galiukų pilnaties taku. Jie nusileidžia iš kažkur, su šikšnosparniais beldžiasi 4 aukšto langą. Tai va čia kaltas tavo populiarumas, žinok, ir tavo garsumas. Čia yra kaltas ruduo. Aš rudenį gimus. Man patinka į visus tuos įvykius žiūrėti per humoro prizmę. Kai kam labai nepatinka, aš atsimenu, kad kai pasakojo mano draugė apie tai, kad lygiai taip pat stipri moteriškė, auginanti tuo metu gal 2 mergytės ir pas ją pasirodė toks karalaitis rimtas, gražus, toks augalotas, toks tvirtas ir nusiskutęs ir atėjo ir jinai pasakoja ir man jis taip rimtai kalba, kad man sako, tai baisu, o jos mergytė, gal 3-4 metų, jinai sako, ateina, jį žiūrėjo, stebėjo, po to išėjo kitą kambarį, žiūrėjo, ateina užuolaidą užsikabinus kažkokį pagaliuką, priejo, jį žiūri, jis į ją įsigandęs, toks vaikai, ir jinai taip apeina apie užlipa ant kėdės, jisai sėdi mane, sako, sustingęs ir su talazė. Abrakadabra, plaukai atsiraskit. Aš pradėjau taip juoktis ir žinok, ir jo nebeliko mano gyvenime. Tai va, žmogus, kuris galėtų nugalėti mano širdutę, tai pirmiausia turėti gerą humoro jausmą. Žinoti, kad svarbiausias dalykas yra pagarba žmogui. Nesvarbu, vyras, moteris, ne. Tai turi būti pagarba ir kad mes sueinam vis dėlto į porą, kad padėtume vieni kitiems. Bet žinai, sueiti į porą labai paprasta, bet iš tos poros išeit paskui, jeigu tau nepatiks, ką tu darysi, nežinai. Išėjimas sudėtingas. Atskirai daug metų. Taip. Yra taip patogu. Yra taip. Aš esu senbernis, kaip senbernis. Aš ir su tuo, aš tiesiog senbernis su savo pričiūdais. Jeigu nepatiks po savaitės. Žinai, pradžiai gerai, o po to kur dėt. Žinai, mano draugė sakė, su vyru, kuris netinka, yra taip maždaug, kaip su lagaminu be rankenėlės. Palik gaila, nešti neįmanoma. Taip, lygiai taip pat. Ir aš visada galvoju apie tai, kad vargas, vargelis, kaip tu viena vargsti. Tu kaip man yra gerai vienai. Kaip aš
Nes ką nori, čia truputį gal egoistiškai. Aš žiūriu, kaip mano draugės gyvena su tai vieni kitiem padeda. Labai gerai, jeigu tą loteriją išrašė visą kitą. Bet aš labai norėčiau su vyru draugauti. Tai va, bet draugauti tada, kada aš noriu. Kada mes nuvažiuojam į kokią kelionę, pasižiūrim kino filmą, į kažkokią šventę, nueiti draugų balių, taip, susipažink. Rimas. Nors, Jėzu, kaip baisu, nes kiek aš esu ragana užkalbėjus, pasakysiu Rimas ir dabar taip pasipils Rimai ir kai išgirsiu žvavą. Čia ne, gali Stasys, Petras būti neturi reikšmės ir bet kad pasipuikuoti, nereikia man įpuikavimis, bet visuomenės požiūrį į mane, net ir dabar, kodėl mes apie tai kalbam, ir yra tas, tu viena. Taip, aš viena. Bet čia žinai kaip yra. Yra visokių kitų variantų. Gali į tą pusę samprotauti ir į kitą pusę. Taip. Pavyzdžiui, moteris, kurios netenka vyrų, aš iš savo draugių turiu pavyzdžių, kurios jos labai sunkiai tai išgyvena natūralu, bet jas kitaip žiūri visuomenė. Nebekviečia buvę draugai. Taip. Tie, kurie šeimos, tie kaip ir saugo savo vyrus, moteriškis, toks tampi kažkoks neaišku, kas, konkurentas ar kas tu čia esi. Man yra, aš labai džiaugiuosi vieną kartą, aš tikrai turiu daug draugų vyrų. Ir, netaip senai aš išgirdau iš mano vieno draugo žmonos pasakymą, tu esi vienintelė moteris, kurios aš savo vyrui nepavydžiu. Tai čia komplimentas. Tai vadė, aš galvoju, kad jeigu nepavydi, taip, nes aš turiu daug draugų, su kuriais ir visą gyvenimą tas ėjau. Nes aš esu jų žmogus. Ir apie tai, nors sako, negali vyras ir moteris draugauti, bet aš kažkaip nesugebu nuo pat vaikystės. Man atrodo, visi yra žmonės ir visi turi mokėti draugauti, dėl to, kad yra prigimtinės savybės, ta prasme, amžius, kai tu gali ir kai tu nebegali draugauti. Jaunystėje galbūt sunkiau, o paskui su visais reikia draugauti. O aš draugauju o tu nuo pat jaunystės, ne? Ir aš turiu labai tokį įdomų, kaip pasakyti, kaip yra aura, bet tą atstumą. Tai faktiškai galbūt to gimnastinio lanko, amplitudė, aš atsimenu kažkur tą projektą, tokį labai įdomų, metro viena mergaitė, kadangi kiek yra tavo aura, yra lankas. Ir jinai metro ėjo, kad miegas ten kaip ją kolioja. Jinai sto lanku stovi, kad negalima prieiti prie manęs. Tai aš žmonės prisileidžiu tik tiek. Bet ar tu žinai, kad tu esi visiškai teisi, dėl to, kad psichologiškai ir man atrodo parfumeriškai yra teisinga turėti tą vadinamą personal space, asmeninę erdvę. Taip. Man atrodo, nėra 1,20 m. Už 1,20 m, jeigu jauti žmogaus kvepalus, jau jisai per daug persikvepinės yra. Jo. Tai tu labai teisi, reikia to lankelio ir aš taip saugausi, savo erdvę saugausi ir visada, kadangi kur aš esu, kai po daug žmonių, aš visada labai ilgai stoviu po dušu. Po žmonių. Po žmonių visada tas nuplovimas tos energijos būtinai. Kaip bebūčiau pavargus ir norėčiau taip kristi, kad ir paryčiais, tai yra nuplauti tą energiją, bet yra buvę, kad aš Kaune Jogir studijoje vaidinau žmonių daug ir tai buvo vieni iš premjerinių spektaklių ir aš vaidinau sirgdama. Ir dar, kaip ir aš vis dėlto visada saugausi tų dalykų ir kai pamačiau iš abiejų pusių plaukiančius, reiškia, tuos žmonės, aš jiem, nelieskit manęs, neikit, nebučiuokit, aš sergu. Ir vienas sako, man nusispjaud, apkabi, o kiti taip gražiai, paskiau nuotraukas žiūrėjau, kaip prie paminklo, taip gėlės per metrą išdėliotos, aš stoviu per atstumą, bet yra tai, kad žmonėms aš sukeliu keistą ir aš galvoju, tu esi sava. Taip. Baba, mama, krikšto mama, visi sako, jūs primenat tuos visus personažus. Man labai patinka tavo pirmadienį, aš ten vis pažiūriu, pažvengiu, kai reikia nuotaiką pastaisyti. Paskutinį, kurį mačiau, nežinau, naują seną, žinai, kai Facebookas mėto, kada nori metę, kur su skrybelėm, kur tu skrybelės pardavinėjai. Jėzus, tai čia kovidinis laikotarpis, kai aš sėdėjau namie ir neradau. Bet man išmetė prieš porą dienų skrybelės. Todėl, kad kažkas, jie ir vėl dalinasi ir vėl galvoja, tau mano, tai covidinis 2019-2020 metai. Mano vaikai išvažiavo į Angliją ir sako, kai turėsi laiko atvažiuok, mes tave nuvesim į arklių šitas rungtynės, bėginės, kai laksto arkliai. Ir sako, bet reikia, jeigu tu eisi, ten reikia skribelių. Tai prisipirkau skribelių, o dabar pasidarė Brexitas ir niekur nebeišvažiuos ir tų skribelių nieko nėra. Tai išpardavinėjimas skribelių. Yra visokių skribelių, nes pavyzdžiui, yra tokių skribelių, kad jeigu tavo yra šviesus aprang, gražiai apsirengi,
uždengia ružavą, ir kad saulė nešviestų į veidą, bet jeigu, pavyzdžiui, laidotuvės, tai galima su plunksnom čia šitaip. Tada, jeigu tu nori, kad, man atrodo, kad šitą per siaurinį turėtų užlys, bet neužlendava. Ir dar ką pagalvoju, Dieve, iš kur tų skrybelių turi ir kur jas deda, iš tiesų, kam jas naudoja. Dabar aš parsivežiau, aš Klaipėdoje buvau ir su vaikais buvom per jūros šventę, jie atvažiavo iš Anglijos ir nuostabi moteris, kuris mus priėmė, man padovano, sako, žinot ką, aš kai mačiau jūsų tą video su skrybelėm, aš grįžau iš Anglijos, žinot, ką aš noriu jums padovanoti ir atnešė dėžę, aš vėl parsitempiau bet kokias visokias skrybelės, aš dar pasipildžiau. Aš į Angliją, į Airiją ir per... Tau dabar esko tą pirmų tiesių traukiniu. Ten yra taip, sakau, man tik duokit žirgą, aš skrybelę jau Jaunikė nereikia, žirgų pati baltą širmą ir su tom skrybelėm. Tai lygiai taip pat man diktuoja žaidimo taisyklės gyvenimas. Aš nieko neprisigalvoju. Aš netyčia niekada nebuvo, staiga man išmetė tuo metu, kai turėjom laiko covidas, reiškia, ten kažkokios gražios labai suvalkietės pardavinėjo tuos drabužius. Ir kai jos nemoka parodyti ten gražiai, čia ne ant kalbos, bet man labai gražiai ta jų kalba. Ir sako, pažiūrėkit, suknėlė labai gražiai, čia tokios kanopkikės, tokios visos čia, kai užsidėdė, taip užsidaro, o kai nusiėmė, taip ir aš taip žiūrėjau, kas čia dabar? Ir aš tada kitą dieną taip sėdžiu, hop, o kodėl savo skrybeliu? Ir aš tas net nepagalvodama, hop, be jokio pasiruošimo tas. Ir čia palauk, 400-500 tūkstančių peržiūrų, čia kažkas tokio. Ir visi man tas skrybelės primena. Ir ten buvo toks momentas, irgi buvo viena, aš, kaip, taip gaunasi, kad aš vis tiek truputėlį kartais ir iš tų žmonių, aš nesityčioju, bet man buvo gražu, kai viena tokia influencerė, kas jinai tokia gero gyvenimo karalienė, jinai ten praėjo, atsiuntė draugė, sako, ką tu gali pasakyti, įeina ir ten, kai žinot, taip, aš bet ko negaliu pakęsti, yra optimistų. Sako, optimistė, jėtų, man. Baisesnė žmogus, tokie ligoniai visi, man gerai, o kodėl tu, man normaliai, nei gerai, nei blogai. Ir jinai eina, o kokia nuostabi diena, aš myliu save, pažiūrėkit, mano gėlytė žydi, kas tau? Ir aš ryte visą susivėlus su naktiniais, visi pagalvoja, mano vaikas paskambino, sako, a tu čia girta? Sako, tokie negeri. Aš sakau, kas yra, atsikėliau, į tą nežydį, aš pati gražiausia gėlė, aš ten tai, o jie tau man, ir pradėjo man žurnalistai skambinti, ir jai skambinti, ir paskiau mane sukergė vienoj laidoje, aš nežinojau, ir jinai sėdėjo. Ir jinai buvo laiminga, nes tada nuo mano šito, reiškia, ją pradėjo stebėti daug žmonių. Tik savo, bet ir reklamą. Ir jinai, o jie, tau sako, niekas nežiūrėjo. Ir taip, ir svarbiausia, kad jinai sako, aš jam, tai, ką tu darai, viskas yra gerai. Man tokia reakcija. Taip susirodė, man taip juokingi tie dalykai yra. Ką darysi su savo pensijų fondo pinigais? Įvertink vokišką patirtį. Pasitark su Allianz. Klausyk, o dabar žiūrėk, o tu, pavyzdžiui, kai nuvažiuoji pas vaikus į Angliją, tu irgi tokia visokia. Aš babi. A, tu babi? Babi. Ir pas mane viskas turi būti tvarkoj, darome valgyti, tvarka. Ir aš esu triznė. Ir mano vaikas sako, nusiremkis, man padovano knygą, kaip nustoti nerimauti, pradėti gyventi. Niekaip. Bet tu dėl anūkės nerimauji, ne? Aš dėl visko nerimauju. Mano vaikas visada vėluoja. O aš esu ligonis. Aš kokį cikelį? Prieš 2 valandas aš su lagaminais jau sėdžiu. Ir kai paskambina vaikai, aš turiu įskristi oro uoste, sakysim, iki lėktuvo, yra kokias 3 valandas aš oro uoste, sako, tu tik dabar atvykai į oro uostą, tu ne iš vakaro, tu nebijai o dievuliau man, aš turiu, man tą ramybę, važiuosiu anksčiau, viską, aš esu, kad iš anksto susidėti, rytoj važiuosiu, aš pavyzdžiui, prieš atvažiuojant čia iš vakaro viskas buvo sudėta, sukrauta ir aš turiu tokius auskarus, tokį pakaboką, tokį žiedą, viskas liko ant komodos, aš taip skubėjau, kad nepavėluotų, atvažiavau beveik 1,5 valandos anksčiau. Šakas. Ir aš dabar jaučiuosi truputėlį nekaip, nes man atrodo, kad visi pamatys, kad aš nuoga. Aš žiūriu, kad tu ir pas mane atėjai anksčiau, aš jau čia galvoju, vėluos kaip menininkė. Aš ateinu pirmą, išeinu paskutinį.
Baba, kodėl paskutinė? Nu, O kuo todėl, tu kad užsiimi, kad išlydėti, sutvarkyti, kad niekas daiktų nepavyktų. Ašgi buvau režisierė beveik 27 metus vaikų teatro. Už viską atsakinga. Važiuojam autobusu. Aš dabar, jeigu važiuoju autobusu ir visi išlipa, aš dar po sėdinėm, nieks nieko nepaliko. Ir lygiai taip pat lėktuvai, I'm sorry, va čia truputį kažkas kliurkų. A, klausyk, išmokai angliškai kalbėti dabar jau? O, jie tau mano. Nes prancūziškai labai gerai kalbėti. Labai, čia jau ištraukai į spektaklį. Aš visom kalbom kalbu, aš visas kalbas moku ir dar kartą yra įrodyta, kad kaip bebūtų, jeigu tu nori susikalbėti, o dabar ten tie visi translationai taip yra, bet aš moku kalbėtis rankomis. Kūno kalba tau padeda. Nes yra, sakau, yra man ta situacija, kai aš su vyresnėlio šeima Ispanijoje ilsėjomės ir vaikštom po oro uostą, nes Adėlė sėdi vežimėlį ir mums reikia su lifto, eskalatorius nekelia ir vaikštom ir mano sūnus einam, atrasim. Ir aš matau, kad informacionė, sakau, taigi va, einam pasiklausti, mano sūnus išdidumas. Vyrai ne, niekada. sako, ne, aš pats susirasiu, aš einu, lenku iš paskos ir burbuliuoju. Štai dėl ko Mozė 40 metų tampė žydus po dykumą. Sarmata buvo kelio pasiklau. Jis nekreipė dėmesio. Vaikščiau, pavargau, galvoju, eik, nueinu, sėdi madam kažkokia, sakau, scusi, sorry, bambino, eskalator no, lift kde. Jinai, okei, trintintin, sakau, come on, baby, aš radau kelią. Esmė yra tame, kad visi tie dalykai iš manęs, aš visada surasiu. Aš, pavyzdžiui, ašgi grybauju, orientacija mano ta surasti kelią. Ne vien tik savo, aš visur, viską žinau, aš O žiūrėk, palauk, iš visų tavo žinių lobyno ir bagažo, iš kur tu prancūzų himną mokė? Mano amžinatilsį Janina Balnienė mokytoja prancūzų kalbos pasakė. Ir pasakė tiesą, aš negalvojau, kad tai yra kaip burtažodis. Manęs nebebus šiame pasaulyje. Aš būsiu iškeliavus, tačiau jūs ir naktį pakelti man mokėsit prancūzų himną. Ir aš dabar tik einu pro jos namus, aš iki šiol moku iki šiol ir naktį pakelti. Galėčiau. Bet tai tu reiškia gerai kalbi prancūziškai iš tiesų? Ne, aš gerai moku vaidinti, kad aš gerai moku kalbėti. Ir kai mes dabar buvom Turkijoje ir sūnus nuėjom ten, kur mes buvom nuėję, ir pas gydytojus, ir jis pasakė šitą, kad jam buvo ir iš manęs įkalta, kad aš gerai moku prancūziškai ir sako, jinai angliškai, ne, jinai kalba prancūziškai. Ir atvaro babutę, excuse me, aš sakau, aš jį užmušiu. Ir jis klausinėja, ir įsivaizduot, pasakė, jin puikiai kalba prancūziškai, kalbėkitės, suranda žmogų, aš ten... Apgavai savo vaiką. Sakau, vieną kitą, aš žodžių nemažai žinau, bet kaip juos sujungti, ne. Suprantat, kaip ir pas mane yra karolukai, o nėra siūlo. Siūliuko trūksta. O kaip su ta vienuolė buvo, klausyk, degaliniai? Degalinį su vienuolėm visom. Tai aš, čia su vienuolėm tai yra ta situacija, negaliu pasakoti, nes tie, kurie ateis į spektaklį, jie apie mano vienuolės. Bet tai yra tas dalykas, kai aš sakau, kai tu spektaklyje turi pasakojimą apie vienuolės ir kai Palangos kurhauze, tu matai antroj eilėj sėdinčias atėjusias žiūrėti spektaklio vienuolių ir kai pradedi kalbėti apie vienuolės, aplink sėdinti žmonės tipo, kaip tos reaguoja, o tos kikena atsiputusios jo. Normalų žmonės. Jo. Gerai, pašnekam apie tokius jau rimtesnius dalykus. Bandom. Kas tam pas tave yra su tikėjimu? Negalima kalbėti apie politiką ir apie religiją prie stalo, bet kaip ten yra, kad tavo močiutė nemokėjo kūčiukų kepti? Todėl, kad ji buvo reformatė. Ir tu ją išmokė? Nieko mes išmokė, mums nesisekė. Nes aš buvau gal 5-6 klasėje, baba atvažiavo pas mus į svečius ir kaip tik buvo ant švenčių. Ir aš jai sakau, žinok, pas mus iš kaimo, kai ateina vaikai, atneša tos tokius, nieks nekalbėdavo. Mano buvo netikinti visiškai šeima. Ir sakau, ten yra tokie burbuliukai su aguonam, kokie skanus. Babas, jokių problemų, nuėjo pas kaiminę.
pasiklausė, atėjo, sako, padarysim. Miltai, vanduo, cukrus, druska, aguonas, hop, kepam. Kvapas geras, viskas, išėmam tokia akmenų krūvą, pabandęs. Ir baba, atsimenu, pila visą tą skardą iš šiukšlių dėžę, sako, aš sakiau, kad čia nesąmonė šitie. Bet iš tiesų kalėdų ir kūčių tradicijų nebūdavo pas jūs namuose. Nieko pas mus. Mes buvom tarybinė šeima. Man būdavo, nauji metai. Ir eidama mamos darbą į ambulatoriją. Ir ten būdavo sumuštiniai, sviestas, šprotai. Ir agurkėlis. Čia būdavo man tortava ten sumuštiniai ir vis mama daužydavo, kad nebeim tiek daug. Ir ten lakstydama, vaikai žaisdavom, tie balevodavo ambulatorijoje. Ir aš užmygdavau ant akušeriniam kabinete ant ginekologinės kėdės. Nelabai minkštai. Kitur nebūdavo ant žemės negulsiai. Ir tetė, aš tą atsimenu, tą atėjo, nukrapštė mane ant pečių ir parnešė namo. Čia mano tokia tarybinė, tokia vis taip pas mus namuose. Bet dabar jau turi tradicijas, dabar jau dabar taip. Sakralumas atsirado. Bet atsirado iš mano vyresnėlio vaiko. Poreikio, kada nėra tavyje, aš visada, mano visos šventės aš dirbdavau. Aš dirbdavau, aš su vaikais nuvažiuodavau, tai pas tėvuką, tai pas mano uošvius, visur pas kitus, nes man švenčių nėra, mano visos Velykos, aš su kostiumu Velykė. Kūčios Kalėdos, ašgi mažas toras Kalėdų senelis. Ir ateini į aikštę pas save subačiai, nes nei vienas vyras nepasirašo būti seneliu. Ir aš sakau, sveiki vaikučiai, ar žinot, kas aš? Visi sako, žinom, Vilytė. O Jėzus, Marija. Tėvai jo. Ir aš nežinau, čia mes rimtai pakalbėjom ar ne, bet taip yra. Suprantu, tai iš tavęs ko gero šeimininkė nekokia. Labai gera. Labai gera, tik tu neruošdama maisto, moki maistą ruošti. O jetau, aš galėčiau virti pas mane, kas ateina, visi yra maitinami ir aš visada tos paruoštukus turiu, aš galėčiau gaminti ir, pavyzdžiui, mano amžinatilsį mama, jinai kopūstų sriubą tik skaniai virdavo ir blynus kepdavo, o daugiau su maistu ji nedraugavo. O ir aš supratau, kad maisto gaminimas, tu gali baigti kulinarinės, konditerinės tas mokyklas, tau arba duot ar ne, būna tokie, sako, ateik, priruošiau, kaip pridariau ir taip valgau, taip pat bulais dantį, taip, oi, aš jau soti. Bet yra arba duot ar ne. Man, aš žinau, kad duot. Aš esu sriubų specialistė ir kai nuvažiuoju į Angliją, mano sūnus ir sako savo žmonai, Eglė, stebėk, ką jinai deda, nes jinai visus pasibaigusius produktus. Aš negaliu nei vieno produkto išmesti, viską. Ir aš viską, dabar guli mano šaldytuve, vienas surūgęs ir kaip aš jį ten užkišau ir jis jau toks, jau tikrai surūgęs agurkas ir aš jau antrą dieną galvoju, reikės vis tik gal išmesti. Bet tu pati savo vieną, pavyzdžiui, gyvendama ruoši maistą, bet tokį ne tik, kad aš gaminu. Tai aš dabar prisipirkus pas mane, vakar vakare, kadangi šiandien visą dieną išvažiavau, aš garuose išsiviriau elnieną. O kodėl garuose? Todėl, kad aš visai nesenai įsigijau stebuklą. Garpuodį, kuris užmuša visus šituos... Ką tu valgai ir kas yra blogai alergija? Ne. Alergenus? Vadinas tas baisuoklis, kur be to, nebe laktozės, o kitas, kas yra? Grūduose kas? Mėsoj kas yra? Mėsoj? Proteinas? Ne. O grūduose kas yra? Gliutenas? Taip. Greitpuodis užmuša gliuteną vienintelis. O tu negali jo virškintis, tau nedraugas. Veikia. Ir aš labai ilgai nežinau, kas tai yra, kad dabar išsiaiškinau ir vienintelis, kas užmuša, kuris bebūtų, nes visose grūdiniuose ir visose daržovėse, visur yra, todėl, kad tai yra, tarp kitko, aš sužinau, kas yra gliutenas, tai yra augalų susigalvota apsauga nuo šitų visų parazitų, nes niekas nebeapriškia. Jas augalai, protingiausios būtybės pasaulyje, susigalvoja apsaugą, tai būtent tą gliuteną. Ir parazitas pavalgo, sako, o Dieve, nuodas. Čia krūtemos ar iš kur? Ne, čia iš medikų, iš profesorių. Taip.
O žmogus, jis durniukas, jis nesuvokia, jis iš to jau valgo, iš to alergijos, iš to onkologija ir visi kiti dalykai, mūsų tie visi būtent to. Ir vienintelis dalykas, kas tai aukšto spaudimo, tai yra greitpuodis, užmuša, kur be būtų grūdai, gal man rodos yra tik tai 5 rūšių. Paskaitų apie mediciną skaitom, aš matau, kad tu pusę daktarės, bet tu man dabar pasakyk, pavyzdžiui, tu pajautai skirtumą, kai tu valgydavai iki greitpuodžio ir jau virdama greitpuodį. Taip. Pajautai, ar ne? Mokysis už elektrą. Mažiau, tai bet visą tai kūnas irgi, kai yra pinigų, jisai daug išlašia. Tai yra elektra, tai yra laiko atžvilgių, daug greičiau viskas ir tai yra maistas, jis daug skanesnis. Jeigu tu, nes bet ar tavo kūnas tau padėkojo už tai, nustojo kažką blogo daryti? Tai kad iki tol jis niekam man blogo nedarė, viskas gerai. Man skanesnis maistas yra. Okay. Nes jis turi, pavyzdžiui, stirnieną paruošti, žvėrieną, nes aš tik tai žvėrieną dabar triušieną valdu. Dieve mano, kokia jūs ponia, o kur iš šitos stirnieną? Ašgi pagavau medžiotoją ir aš perku mėsą. Perki pas medžiotojus perku mėsą, jo. Kažau, perku, patikrinta tai ir... Taip selektyviai renkiesi, ką valgai, ar ne? Gal ne selektyviai, bet aktyviai tai tikrai. Aš dabar jau atėjo toks amžius, kai žiūriu, ką dedu. Žiūriu ir skaitau, ką aš dedu ir man yra nuo to geriau. Geriau tu taip ant širdies geriau, ar tu tikrai geriau jautiesi? Geriau jaučiuosi, taip, ant širdies tai žmonės tiki, kad yra geriau ir jie jaučiasi geriau, kai jie tiki. Ne, aš jau su tuo tikėjimu taip yra, kaip yra, kad tu bet ką gali savo įtikinti. Ką nori. Jo, o čia objektyvu, ar ne? Čia yra tai, kad lengviau, kas yra. Tu lygiai tai, apie tai, aišku, tai yra daug brangiau. Tu nusipirktum akcijinę sardelę, kuri neaišku, kas yra, suvalgytum, tada ir pavalgai, tai yra skanu, nes ten yra visokie ten skanikliai prikrauta, bet kai šitą pavalgai, tai yra lengva, nes svarbiausia, kad neapsunkit, nes aš vedu šventę ir būnat atvažiuoju, prašom, pavalgykit, aš sakau, ne, sakau, aš dirbti turėsiu. Nes jeigu tu pavalgai tai viskas, o jeigu tą užkandį maistą pavalgai, po kiek laiko tai yra labai gerai lengvai jaustis. Nes labai daug laiko atima tas toks maišo sindromas. Pamiegot. Žinai tą jausmą, ne? Oho, aš ant jo užaugau. Užaugai. Ir aš atsimenu, kiek tu sakydavai, tai biški toks kompleksas tau buvo, ar ne? Dėl to pilnumo, kaip sakant. Ne, kompleksų aš niekada neturiu. Niekada neturi? Kompleksų niekada. Tu be kompleksų. Ne, aš iš savėjėtų. Nuo pat į 16-15 metų, kai man sutriko kepenų veikla, tulžies takų uždegimas ir aš per metus priaugau 15 kg ir taip toliau, aš visada buvau stora, pilna, ten su ansu. Ne, aš buvau stora, bet aš visada visiems sakydavau. Aš žinau, kad aš stora. Ir man ką nors pasako. Nebuvo dėl to sunku ar kažkaip. Tegul pabando tik. Ne, bet viduje, aš kalbu jau tokį tikrą jausmą. Ne, viduje yra tai, kad sunku tik tai, kad fiziškai. Bet aš dabar ir netgi žiūriu nuotraukas iš tų laikotarpių ir žiūriu, daugiausiai buvo gal 132 kg. O ūgis tavo koks? 1,58 m. Ir kai sėdi toks nikak, kaip nesenai vaikas sako, aš galvoju, sako, kada paskutinį kartą aš tavo kaklą mačiau. Nes, jo nebūta taip, tunkšt. Aš buvau viskas, būna žmonės, kad pilvas, tada kojos, kūnos ten visokios, kaip voras, moteris vorai. O aš visa tokia, viskas pas mane apvalumai. Bet tu gerai jautėsi. Turiu galvoje ir fiziškai, ir emociškai. Taip, nes aš džiaugiausi tuo ir man tik tai visi kiti sakė, kad tai yra blogai. Aš galvoju, kodėl blogai? Kodėl jūs taip sakot blogai, jeigu tai ne... Bet kai man tai pradėjo trukdyti sveikatai, tada ir aš kokius 4-5 kartus jau esu drastiškai su baseinu, su dietom, dietologais, su mankštom, su visokiais atsirbiamais, visokiais ten tom taurėm, visą kitą dariau, numečiau. Ir atrodo, baim stebuklas įvyks. Numesti gali visi. Išlaikyk tu. Išlaikyk, tą. Ir po to tik tunk, jo,
tas visas judesys ir po to tu pareina, žiūri kiekvieną rytą po kilogramą, labą dieną, susirenka į dakebras Bet ir man atsiveda. atrodo, tu numetų svorio stipriai. Aš kiek tave nemačiau, spektaklėje mačiau, o prieš tai kokį pusmetį nebuvau mačius. Nu, žmonės sako, bet dabar aš neakcentuoju apie tą numetimą, todėl, kad gyvenime atsirado kažkokia tokia susigalvojau nesąmonės, labai nesenai, labai su vaiku ginčiamės apie tokius 2 žodžius, kurie yra panašus, bet skirtingi, apie rutiną ir ritualą. Rutina, Man kuris taip slegia. abudu žodžiai patinka, žinok. Taip, rutina, būdu. Bet neslegia, rutina yra tvarka. Taip. Ir, o tas ritualas, jisai šventiškas. Rutina kasdieniškas, o ritualas, tu padarai šventę. Tai va, o pas mane toks ritualas, tai kad spalio 4 dieną atidarysim šampaną, nes lygiai metai, kaip mano tas VIP pirmadienis, yra vandens diena, kur aš bebūčiau. Atsisakai Tik vanduo bet arba kurio ta, maisto, dar kavos ne? koks podeliukas, taip lyg tai pavalgytum. Ir pats nuostabiausias momentas yra antradienio rytas, kai tu gali pusryčiauti, kaip aš jau laukiu. Pasidariau tokį džiaugsmą. Ir toks, vis dėlto tas pasniko turėjimas tau labai gerai ir aš galvoju, kaip būtų gerai nevalgyti. Tu galvoji apie tą maistą. Organizmas, koks gudrutis, visa kita. Bet tas toks lengvumas ir tas išsivalymas ir to labiau, kad tuo pačiu metu, kai aš sužinau, kad kada tu nevalgai, organizmas, negaudamas kūro, jis naikina visas ligų, virusų, visas atlikusias, tas liekanas tau sunaikina. Ir tu jautiesi geriau. Žinok, net Nobelio premiją už tai davė už šitą atradimą. Jo. Tai tada... Autofagija vadinasi. Žinok, čia yra stebuklas. Čia yra iš tikrųjų. Ir tai yra įrodyta, tai ne šiaip kokia pasaka, ar tai patirtis vieno kito žmogus, tai yra Nobelio premija. Taip. Bet tai yra kažkas tokio. Ir sako, bet tu turi tą... Aš neturiu, aš esu skista. Skista, ten turėti, laikytis, ten dietų, visi kiti dalykai. Aš negaliu pakęsti, kai mane kiša į kažkokias tai normą. O aš pati, kai aš sugalvoju, ir aš galiu valgyti, galiu nevalgyti, nieks nemato, galiu gerti, galiu negerti, bet tai yra prieš save ir aš taip džiaugiuosi ir tie dalykai. Ir kai pirmadienio vakaras galvoju, eisiu 90, nes jau galva visada skauda. Skauda galva. Pripranti. Ir aš dar kartą man įrodė organizmas, koks jis yra gudrutis. Visada pirmadieniais iki pietų jisai laukia. Valgys jinai ir nevalgys. Ir nuo pietų neduos. Ir tada siunčia galvos skausmą. Nepaveikia nuo 8 ir 9, koks be būtų karštis, pradeda šalt galūnės. Kūro nėra. Aš einu visada su vilnoniam kojiniam, jau tą pripratau, jau tą supratau. Aiškina, kad taip blogai. Bet kas atsitinka? Vieną pirmadienį, per tuos metus, vieną pirmadienį valgiau, todėl, kad aš prieš operaciją geriu antibiotikus. Ir aš žinau, kad jeigu tu antibiotikus valgyti reikia, kad nesugadintum skrandžio. Ir aš galvoju, gerai, kitą dieną aš nevalgysiu. Pirmadienį aš pavalgiau pusryčius, apie pietus, organizmas, galvos skausmas. Aš sakau, Prie ko? O jis sako, pirmadienį, 8 valandą ir pietus pavalgyti ir vakarienę, hibikšt, šalo galūnės. Aš sakau, žmogau, sako, pirmadienis. Įsivaizduoji, kas ten yra toje galvoje. Viskas ten. Svoris, emocijos, įsitikinimai, viskas. Ir jeigu tu galėtum susikalbėti su savim, tu galėtum valdyti viską, nes ta galva tai yra toks fantastinis dalykas. Pats baisiausias žodis, kai sako, nugalėk save, kovok, viešpatėliu. Pats nuostabiausias pasaulis žmogus, kuris vertas vienintelis tokios tavo meilės ir dabar tu su juo išeini ryte su peiliais kovoti prieš patį mylimiausią žmogų. O tu myli save, moki mylėti save? Pamylėti save? Jau. Iki tol man būdavo labai gėda, kad aš esu kažkur, kur man gera ir su manim nėra mano vaikai. Ir jausdavau, kaip, aš čia tokia, kad kažkaip nuvaginėjau nuo jų kažką ir viskas. Kaip tas vištas valgė, aš atsimenu. Taip. Ir tai yra toks skauduliukas apie tai, kad negalėdavai sau leisti, nes tu turi jiem duoti. O tarp kitko,
tarp kitko reikėtų ir tada dalinti viską kartu. Ir kada moteris didžiulės problemos, ypač kai tas 40-metis tuščio lizdo sindromas, kai tu viską atiduodi, vaikai užauga, tu sakai, aš dėl jūsų viską. Ir atsakymus, o kas tavęs prašė? Čia klasika, visiška klasika. Žiūrėk, dar apie klasiką pašnekam. Su jais tam tikram amžiui reikia kažką su savim daryti, su vaizdu. Kaip tu į tai žiūri? Tau ta tema tabu? Žinai, yra moterų, kur sako, jau aš, tai čia niekada. Ne, aš dabar galvoju, kokia aš būčiau, jeigu aš nebūčiau investavusi save. Tai man atsako, jeigu aš susitinku kartais kokį savo bendramžį ir aš tada pamatau. Kokia būčiau. Nenorėčiau, nors iš tikrųjų tai yra tikrai. Ir aš galvoju, kad neužilgo vis tiek. Aš nebesidažysiu ryžai. Aš prieš kokius 4-5 metus pasakiau vaikam, kad aš noriu būti natūralios spalvos, bet man reikia... Kokia tavo natūrali? Aš nesenai draugės klausiau. Sakau, aš antiek senai tu neatsimeni, mes kartu mokėmės, aš į save nežiau. Kokios spalvos man? Sako, tamsiai pilka, savo, tu nusišnekė. Tokia link rudumo. Tokias lietuvės. Pilka tokia. Viena draugė sakė, pelė žiūrkės veidu. Vat aš buvau, ne žiūrkės, o arbūzo veidu, bet aš galvoju, kad aš norėčiau būti tokia, kokia esu dabar truputį palša, jeigu aš būčiau kaip tėtis, kuris buvo baltas visas. Aš tikrai norėčiau taip dažo dabar, tuos plaukus kažkada būsiu. Dabar aš esu tokia visai pilkutė, žiūrkikas pusės yra tokia, bet aš galvoju, kad kažkada taip ir aš labai norėjau ir visada taip aikščiau nusiskust plaukus. Plikai. Jūs man lenda šitos nesąmonės į galvą, aš visada susivėlus, o mėgi, kur tu žausų ir lenda atsikeli tie plaukai ir aš sakau, skusiu plikai ir vis sakiau, aš noriu nusiskust plikai, aš noriu... Ir paskui peruką ir nešiot vietoj plaukų. O mano draugė ir pasakė, sako, žinai, kam reikalas, ten labai gaudo informaciją ir kai tu pasakysi, kad aš noriu būti plika, ir mane tas sustabdė. Ar tik, kad neatsisuktų prieš tai ir sustabdžiau. Kaip sako, mane galima sakyti žodžio be reikalo. O aš dabar, pavyzdžiui, seniau būdavo, sugrįždavau ir pasidažus, pim į lovą ir krentu. Dabar niekada, aš jau kiek metų, 5-6, niekada nenusiplovus veido, nepasitepus kremo, aš turiu ir dabar kaukės dedu ir visus kitus dalykus. Aš dabar save myliu. Aš save myliu, aš save saugau, aš dabar žiūriu, aš matau, kaip aš senstu, gražiai senstu ir aš labai džiaugiuosi, kaip kai aš mačiau mano babytę, kuriai buvo 86 metai gulėjo ligoninėje ir gydytojas paklausė, ar jums yra 70. Baba mano taip atrodė. Mano tėtis labai gerai atrodė, jis buvo vyriškas, toks vyro pavyzdys, taip kaip kiekvieną rytą tėtis aklas, būdamas, eidavo į laiptinę, darydavo mankštą. Ne namuose, jis ten pasidarė sporto salę. Tokį ritualą, ryte atsikelia, aišku, ten 3-4 pritupimai prie kopėčių yra, bet tie dalykai ir manyje tas yra, kad tu turi prižiūrėti. Ir tas pasakymas, kad sutinka pagal drabužį, išlydi pagal protą, vis dėlto pas mus lošia. O jeigu taip sąžininkai, jeigu aš nedalyvaučiau šitame viešame darbe, į kurį man įkišo, aš nusispjaučiau, aš vaikščiočiau, lakūdrą, paskirpėnyčiau 20 metrų, aš vaikščiočiau su šunim, su katėm, aš nesiprauščiau, bet aš maudyčiausi vandenį šaltam su visais, aš su arklys visais gyvenu ir aš tokia laiminga būčiau, bet dabar kaip bebūtų mūsų visuomenė, ir jeigu tikisi. Ir tikisi, ir kaip yra. Aš, kaip mano sūnus vienas pasakė apie tai, tu atsimink tai, kad į tave žiūri tavo bendramžės, kurios tokios kaip ir tu įsiskyrusios, turi antsvorį ir, ta prasme, ir neturi nei vyro, vaikai išėję ir jos mato tavyje viltį, kad tu jauties laiminga, tai gaila, tai tu turi gerai atrodyti. Tu turi rodyti pavyzdį. Čia visai neseniai viena parašė, jūs esate stiliaus ikona.
Nu, super. Gyvenime, Super. kad aš būčiau stiliaus ikona, nes... Bet žinai, žmonės stilių supranta kaip kažką su mada, bet stilius tai ne mada. Ne, Tai yra kaip tik tai yra mada. tavo Aš niekad tapatybė, tavo mados- savitumas. Taip. Tu esi savo stiliaus. Tai va, aš šiandien be stiliaus, nes mano visi Tu pakabokai šiandien labai liko. stilionga. Aš taip, Stilionga, žinok, va, labai tokia, bet stilionga. čia turėtų kabėti, čia turi... Va, Ir aš taip, matau, va, kad čia- čia labai gerai, kad čia yra šilkas viskas, žinok. Aš Taip, tiesiog taip. tokia profesionalia akim žvelgiu. Čia yra ir- teisingutis drabužis, nes aš pagalvoju, kai ateini pas tokį žmogų, kuris atskiria šilką nuo sintetikos, tu negali leisti savo atrodyti kvailai. Ačiū labai ir jūs, ponė, labai puikiai. Paskutinis klausimas, nes mes galėtumėm čia dar kokią valandėlę kitą, o jau Nu. kaip ir gaila man tavo Nu, tai- laiko. Žiūrėk, kas yra dabar tavo didžiausias džiaugsmas ir kokią tu turi svajonę? Nu, 2 klausimai, bet vienu pavydalu. Svajonė, aš visada bijodavau svajonių. Nes svajonė tai yra laukimo pabaiga. Man pats gražiausias dalykas tai kelias iki ėjimo iki svajonės. Svajonės įsipildymas, jis tave nuvilia. Tu visada galvoji iš jaunystės, paauglystės, atsimenu, kaip aš svajoju apie raudoną suknelę su baltais burbuliukais ir kad aš ją turėsiu ir tada aš tapsiu laiminga. Ir pats didžiausias pasaulyje melas, kad mes tapsime laimingi tada, gausim tai, ką nori. Ir man pats gražiausias dalykas tai ėjimas į tą susikurtą kažkokį tai vat laimės simbolį, aš nežinau kaip, aš dabar gyvenu tokį gyvenimą, kad aš tikrai viską, ką aš noriu, aš galiu turėti. Aš galiu turėti. O ką aš noriu? Ko aš noriu? Aš noriu, kad nesibaigtų mano dabartinė būsena. Kai aš esu laisva, kai aš esu rami, kai aš galiu daryti tą, ką noriu, kai aš dar galiu daryti tą, ką noriu, kai aš galiu džiaugtis, kai man neskauda, kai manęs negazdina tie, kas aplinkui darosi, aš stengiuosi atsiriboti, neįsileisti, išmesti per bortą tai, kas mano laivą gyvenimo daro sunku. Ir man tai yra, vat galbūt ir jeigu konkrečiai, tai svajonė yra tai, kad visa tai, kas dabar vyksta su manim, nesibaigtų. Aš žinau, kad baigsis. Aš džiaugiuosi kiekvieną akimirką, nes žinau, kad tai yra laikinumas. Bet dabar aš esu laiminga ir mano svajonė tai yra sustabdyti šiandienos akimirką. Tai žinai, tu kaip budistas pasakė, kaip budistų, kai klausė, sako, kokia yra gyvenimo prasmė. Gyvenimo prasmė yra gyvenimas. Taip. Tai va, O mano, o iš tikrųjų, ne, o prasmė tai mano manimu, vat, kodėl, kokia, nu, vat, prasmė ir esmė. Tai yra informacijos apsikeitimas. Tu gimsti, tu kaupi savyje informaciją ir po to, kad būtų tai, ką tu sukaupiai, jeigu tai yra vertinga, atiduoti kitiem ir kada tu užaugini, atiduodi, tu pilnėjai, o po to turi iškrauti. Ir jeigu tu išeini kaip egoistas, kaip tėtė sakydavo, grabas kišenių neturi. Tu turi viską čia palikti. O babytė žodžiai buvo, kad kas vertingiausia gyvenime, tas, kas vandeninė skęsta, ugninė sudega ir ko negali sukapoti, kandis. Geras, klausyk, tokio negirdėjau. Ką darysi su savo pensijų fondo pinigais? Įvertink vokišką patirtį. Pasitark su Allianz. Taip, čia babas sakydavo. Ir vat, tie dalykai, aš tom taisyklėm naudojuosi ir džiaugtis, nors ryte yra momentų, kai aš ten būdavo priskaitydavau tų knygų, tų visų gerų patarimų, o jie tų neskaitykit, niekas ta nesąmonė. Ten žmonės nori valgyti, užsidirbti pinigų ir leidžia tas knygas. Tai laimingo gyvenimo taisyklės, kiekvienas taip. Aš tik žinau toks dalykas, kad ryte atsikeli, ten buvo parašyta apie tai, kai aš bandžiau pagal knygas gyventi, atsikeli, nusirengi nuogas, atsistoji prie veidrodį ir sakai savo, aš graži. Porų kartų pasakiau ir bus nesudaužiau nei tos spintos su tais veidrodžiais. Nu kas taip meluoja, kas tai... Kiek aš turėčiau prisigerti, kad patikėčiau tuo, ką aš matau veidrodį. Kodėl jie man taip melu? Aš taip supikau, kad viskas, užbraukiau visas knygas apie tai, kad aš graži. Aš turiu būti laiminga ir tada, kada aš esu laiminga, kada mylintis laimingas žmogus spinduliuoja grožį. Jūs pažiūrėkit, eina moteriškio hop. Vieną kartą man buvo atsakymas. Aš ėjau gatvėje, aikštėje buvo daug labiau, ir staiga man tokia kaip žaibas mintis,
Aš galvoju, kad visada, kai aš numesiu svorio, kai aš turėsiu liemenį, tada aš būsiu laiminga. Ir staiga aš pamatau aikštėje kokį 50 moterų su tokiais liemenim ir liemenukai, kokiu aš Ir visos liūdno veido, ir visos nelaimingos. Tai neliemens apimti. Ir man viskas va taip šik. Nes mano gyvenime dabar atsiranda mintis, įvykiai, žodžiai, raktai, kurie atrakina man senai užrūdijusias duris ir šando atsakymus. Ir atsakai klausimus savo pati. Ačiū tau, mieloji, tu labai daug ir labai gerai, ir labai prasmingai, ir juokingai, ir liūdnai atsakei. Ir aš džiaugiuosi, kad tu buvai šitą valandą, gal daugiau mes šią valandą. Nieko iškarpės. Labai nekarpam, truputuką, tik tai kai kostėm iškarpam tas vietas. Ačiū tau, mieloji. Ačiū tau.